Sveiki, jūs maži mano iškrypėliai. Žinojau, kad laukia šitą epizodą tam savo mažom makutėm ir šlapiom lūpom. Ir sulaukėt 5 minučių craft video jūsų dėmesį. Labai ačiū už tokias peržiūras praėjusime epizode su Matuliu. Tai čia, žinokit, yra mano kanalo rekordas ir tikrai nuoširdžiai sakau visiems ačiū už tokias peržiūras. Iš karto atsakau į klausimą, kada antra dalis. Greitai, tikrai hebra bus antra dalis. Aš dar turiu kelis kitus epizodus, ką išleisti šį mėnesį. Tai žodžiu, viskas savu laiku. Bet antras, gal net ir trečias ir ketvirtas, negali žinot, epizodai tikrai bus. Dar vienas prašymas, nepamirškite paspausti like po šito video ir subscribe mygtuką ant mano kanalo, nes netgi 65,5% mažų iškrypėlių neprenumeruoja mano kanalo. O seilės atėję, blėt, varvinat, žiūri tos 5 minučių krafts. Ar mama jūs taip augino, kad nepaspausimėt mygtuko prenumeruoti? Man būtų mažiausiai gėda. Gėda, tiesiog. Gerai, mano mylimieji gerbėmieji, viskas gana pokštaut. Paspaudėt, mačiau laiką ir subscribe'ą. Ir neriam į 5 minučių kraftų jūrą. Pirmasis mūsų šiandienos video vadinasi naudingi patarimai, naudingi pasukčiavimai patogiam gyvenimui. Žiūrim. Per greit čia man kažkaip. Gerai, dabar aš pažiūrėjau, norėčiau sužinot, kiek tai yra efektyvu. Efektyvu. Gerai, tu. Čia neša šiukšlės taip. Aš van. Plečia. Kablių prisisukus į dangtį. Šiaip aš dabar man dėl ko pramušė. Įsivaizduokit, taip kaimynė. Atsidarai. Atsidarai, lifto, blėt. Stovi va tokia kaimynė prieš tave. Šikšlių po kaklu pasikabinus ant klozeto dangčio. Pjūkla von. Drrrt, nupjaunam. Nupjom pjūklą, kad uždės peilį ant pjūklą. Kas čia bus? Šiandien nesijuoksiu. Suskus. Tuku, blėt, lėkštė skuta. Pala. Ir čia kurva koldūna. Koldūna su varžtais prisuko. O tai kam ta koldūna susuko? Čiagi koldūna. Ar ne koldūna? Koldūnas. Pre, kas čia yra? What the fuck? Britva, nu ir prasipėjau gerklį už tokias nesąmonės. Nu, grinai, yra lengviau kaladė, blėt. Tokia pasiėmus kaladė, yra lengviau užsitės tokią didžią peiliuką nuskusti, ne jau kai tiesiog su ranka perbraukti. Tina. Nu ir dabar čia katinas darys prisitraukimus, kur man to turni. Pica netelpa iš išleidėžė, ką daryt? Gal tiesiog buvo galima suplėšyti tą dėžutį arba perlinkti? Ne, netiesa. Reikia vandens karšto už chujerinį 5 minutės. Leidi 5 minutės karštą vandenį. Prisuki skaitliuką, užpydi soką, tada va. Pal, susuki. Pašiko. Dangtį nusėmė pašiukus. Ok, sako, ta proga. Va, gal čia rodys mūsų tą durniukę.
akiniai krenta. O blėt, ką daryt, krenta akiniai. Ne, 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 ne. Nu, ne. Nu, blėt. Ne, pasisėmė, nes apversa šaukštas. Ką daryt? Laikykis, devynė ženkų. Kaip aš ją muščiau. Dešre. Ir ką jinai čia dar? Primeskite ateinę, nusipirkė vyno. Restorane prabangiam kokiam vyno turė. Kiam eurų. Ir tada kurva daktariška. Bernų dešra iš pakelio, kokios ten malsenos, ar man, nežinau, teori, kas negamėtas dešras, krekenavos. Už 20 centų tą dešrelį į vyną ir geri. Šiaip, kas geria vyną per šiaudelį, pradėkim nuo to. Eik tu pės. Geimina, ne, nori už kas, bet užimtos rankos. Ai. Tai net nepaėmė dabar nieko. Kai ką kito aš pakabiu. Kai kas kito šia tik su nevynogė šitą vietą. Ji nėra normali. A, mažutį sako. O, blėt, skylė, koiniai. Bičas net nematė, ką jinai darė, tipo. O, sveik, o, pavyt. Advokatas. Supuvęs, ką daryt? Ištraukė orą iš advokatų ir... Ką tik įleidai orą, nes mačiau, durne. Netilpa. Nu, matos, kad tiltų, ką tu dabar... Bet su koj netelpa. Tada su džiovintuvu pahujerini tą odą tipo, ne? Ir... Nieks neatsitinka ir tada... Telpa. Net per dideli. Nu, nebe. Nu, karo. Čia va šitas tarpas yra, kiek likia kantrybės mano dar žiūrėti. Va tiek likia kantrybės. Maiša persipjauna. O tai... Tu prieš tai ir tai puikiai panešė tą mai... Rankinuką jam prisireikė statybose, blėt. Per didelė skylė. Ir buvė. Prašau. Na gerai. Akuri žvakės. Degini kraną. Labiau... Laiką, manau, taupytų tiesiog pasukti šitą į kitą pusę, kad bėgtų šiltas vanduo. Negu kad iš varinio vamzdelio pasidaryti laikiklį. Gumas kažkokias iš kažkur gauti, žvakės. Ir tekantis vanduo neįkaista tas vamzis taip, kad tau bėgtų pastoja šiltas vanduo. Kurva, kurva. Net smokio dešra. Nu, negi aš vienas pagalvojau apie dalykus. Blėt, blėt. Ah, okei. Okay.
Tai gal tiesiog toliau nusilenktą rankšlastį. Aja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 j
Nu, nieko aš ten naudingo gyvenimiško nemačiau. Atsiprašau visų. Kita atkarpa, trumpa greičiausiai jinai bus. Jinai skirta merginoms būtent. Ir jinai vadinasi nu, brilliant, tiesiog nepriekaištingi, stulbinantys mergaitiški dalykai, kaip išlikti patogiai netgi būnant gamtoje, miške ir taip toliau. Per šaltą. Nu, ką žinome, aš ko ir tą per šaltą. Per šaltą ką daryt? Folija. Jebaš. Jeigu neturi tokią didžią foliją, tai viskas aišku, kokia... Kodėl? Stambi ir kokį didžią maistą kep. Nieko nesakau, čia net nešsakiau tokį dalyką iš viso. Ką? Piniginę, blėt, atsitraukti. Ta mažutė, viskas gerai. O, viešpatė, pašvinkau per naktį. Vėl tikrai išlikšto, kad tai jos pažastis. Citrina, peilis. Ką man negersi iš ryto? Jop, tvai man. Gal tu geriau tiesiog pupo nuėk tenai į ežerą tą pažastį prasiskalbsi. Iš karto piso medituoti. Aik, tu savo. Einam į žygį, ok, pys, nach, parvirtau. O, riešas, riešas. Ką daryt, riešas lūžo. Maikę turiu. Bet tikrai jaučias, kad moteriški patarimai. Moteris yra moteris, nieko nepadarysi. Mes jis mylim, atsiminkit tai. Ir jums heko nereikia. O ne, tualetas uždarytas. Ačiū, kad žiūrėt. Dabar aš išversiu karažą. Mažutė, kas čia per kvapas? Upsi, aš pirstelėjau. O, tu tokia miela. Vėl paperdžia. Wow. Tai beveik mane nuplaškė atgal. Atleisk tėtuši. Tai miela. Hebra, hebra, hebra. Keli dalykai. Pirmiausiai. Jis yra prisišykęs trius. Jau čia jis galvoja, kad šikna valytis. Jėga valaisi šikna, tu esi gėjus. Kur bičios niekada, niekada nesivalo šiknos, nes jeigu paliesi savo šiknaskilio, tu esi gėjus. Ir kitas dalykas, pažiūrėkite į tą moliūgą. Moliūgas giving sarai. Toksai. Seniai. Gal gali manęs nefilmuot, bent žiūrėk, let met moliūgas supranti, kaip blogai yra. Eik tu nachui. I bet I can make you smile. Just give me 5 seconds. Watch this. Smile if you would date me.
Aš nesišypsau. Aš nesišypsau.